Sveiki, aš esu Jonas Vainauskas. Aš jau 13 metų analizuoju Europos krepšinio taktiką ir strategiją ir tikrai ne kartą esu nugalėjęs. Todėl dabar aš kviečiu jūs mesti iššūkį man. Dabar aš jums pateiksiu ketvirtojo Eurolygos turo prognozes. Susitikime orakulas.lt svetainėje betrei žaidime ir pažiūrėsime, kas šį savaitgalį nugalės. Mano prognozas skirtas sausio 23-24 dieną vykstančiam ketvirtajam Eurolygos turui. Jūs galite pasikliauti mano prognozėmis, galite visiškai jį atmesti. Jeigu manote, kad krepšinį išmanote geriau už mane, pasikliaukite savo analizę, nuojautą ir intuiciją. Pirmosios rungtynės Fenerbahčė Ulker prieš Atėnų Panathinaikos. Į Žalgirio Obradovičiaus tvirtovę atvažiuoja jo buvusi komanda Atėnų Panathinaikos, kuri šį sezoną žaidžia labai neužtikrintai. Fenerbahčė savo ruoštų top 16 etapą pradėjo sužiais pralaimėjimais. Aš manau, kad jie turėtų atsitiesti, turint galvoj, kaip gerai Žalgirio Obradovičius turėtų pasiruošti prieš savo buvusią komandą. Panathinaikosas be jo yra netoks. Nors ir Fenerbahčė jam atėjus dar nežaidžia tokio pergalingo krepšinio. Tačiau peržiūrėjus visą tai, ką buvo galima susirinkti ir numatyti per paskutinės keletą savaičių, aš manau, nerezultatyviose rungtynėse laimės Fenerbahčė. Antros turo rungtynės Barcelona prieš Unikaha. Tai nėra lygių varžovų dvikova. Nors mums labai gerai pažįstama Malagos Unikaha turinti Domantą Sabonį, Mindaugą Kuzminską ir pažįstama lietuviam treneriui Joana Plaza, ir bandys sukelti netikėtumo faktorių Barcelonoje, bet tai nėra įmanoma, nes Barcelona šiuo metu yra geriausiai Europoje krepšinį žaidžianti komanda ir savo namų aikštelėje jie nepralaimės. Bus labai greitos atviros rungtynės. Aš manau, kad Barcelona laimės. Manau, kad laimės didelius skirtumus. Trečios mūsų turų rungtynės Maskvos CSKA Madrido Realas. Dviejų turtingiausių Europos komandų dvikova vyksianti Maskvoje. Maskviečiai šį sezoną nors ir išleido galybę pinigų, bet matyt, kad ne visiškai pataikė taip, kaip pataikė Madrido Realas, kuris atvažiuoja žaisti rungtynių išvykoje, turėdamas akivaizdų žaidybinį pranašumą. Aš manau, kad rezultatyviuose rungtynėse laimės Madrido Realas ir laimės aiškiai persvarą. Reikšmingiausia šio vakaro prognozė – Krasnodaro Lokomotyvas prieš Kauno Žalgirį. Ir labai sunku prognozuoti rungtynės, kuriuose dalyvauja lietuvių komanda, bet šiuo metu žaidimo nerandantis Kauno Žalgiris vargu ar sugebės pasipriešinti Krasnodaro Lokomotyvui, nes Žalgiris neparodė per paskutinės trejas rungtynės, kaip jie galėtų įveikti Eurolygos komandą top 16 varžybose, kokius jie turi ginklus ir kaip juos gali panaudoti. Kol kas tą pamatyti labai sunku, viskas remiasi į individualus meistriškumo rodymą arba Justino Dentmono, arba kelių priekinės linijos žaidėjų, bet jokio komandinio sąskambio visiškai priešingas vaizdas Krasnodare. Lokomotyvas jau nuo spalio mėnesio žaidžia pergalingą krepšinį, stipresnėm varžovom pralaimėdama, su vidutiniokais kaudamas lygiai, silpnesnius varžovus, tokius kaip šiuo metu yra Kauno Žalgiris, Krasnodaro Lokomotyvas dažniausiai nugali. Aš manau, kad laimės Lokomotyvas ir manau, kad dėja gali būti didesnis 20 taškų skirtumas. Paskutinės mano keturias prognozes jūs sužinosite tik prasidėjus turnyrui. Ir man jau darosi įdomu, kiek iš jūsų nesutiks su mano nuomonė. Juk turnyras yra atviras visiems.